Tai treneris, sveikinu su pergalė, puikus pasiekimas, Karalius Mindaugų taurės ketvirtfinalis. Tai aš galbūt tokį klausimą užduosiu, kas nepatiko šios dienos rungtynėse? Na, negaliu aš jau taip sakyti, na, praėjom tą etapą, reikėjo praeiti, susitvarkėm su viskuo. Čia gali sakyti, čia gal taškų mažai laimėjom, kodėl 21 išvyko čia, nu ne, nu Kėdainiai yra komanda, jie stengiasi, jie analizuoja, žaidėm prieš savaitę, jie darė išvadas ir tam tikri dalykai mum pavyko, tam tikri dalykai nepavyko, tai... Bet principe, aš džiaugiuosi savo komandą taip, kaip mes pradėjom, labiausiai bijojau vienintelio, bijojau, bet ne tai, kad nepatinka, bijojau atsipalaidavimo. Visiškai nebuvo jokio atsipalaidavimo, gal ten polime kažkokie tai sprendimai buvo, na, truputėlį leidžiant sau tai, kad žinant tai, kad mes turėjom tą 21 tašką prieš. Tai, sakykime, polime man tam tikri epizodai galbūt šiek tiek nepatiko, tokie, nu, ne tai, kad savanaudiški, bet tokie, nu, bravūriški gal taip lietuviškai, tokie jau... Kobe Bryant'o metimai, tai, nu, tai vat toj vietoj galėjom galbūt protingiau kažkur, o šiaip tai viskas gerai, nu, pagal planą, iš tikrųjų reikėjo tam Aleksandrui atsigauti, Sašai, tai jis šiandien turėjo pakankamai neblogas rungtynes, reikėjo jaunimą galbūt išleisti, irgi tas momentas pavyko ir Ugniui Nikitinui, sakykime, gauti kažkokią minutę ir tas pats mūsų. Na, vienu žodžiu, viskas kaip ir neblogai, pagal planą, sakyčiau. Bet gal tas atsipalaidavimas, kaip jūs sakot, ir davė tai, jog ir Čepukaitis, ir Gebenas, ir Zacharovas, trys aukštų ūgiai, žaidė kaip iš natų. Tiesiog visi, kiek išėjo, Čepukaitis 18 minučių, Gebenas 19 minučių. Ir ta prasme, jie žaidė atsipalaidavę taip, kaip jie moka geriausia daryti. Gal jiems reikia tokio nusiteikimo, ramesnio, laisvesnio? Ne čia galbūt, aš pilnai pasitikiu tiek Martinu, tiek Čepo, jie yra šitoj komandoj dėl to, kad na, aš juose mačiau potencialą prieš sezoną, tai jie tai, ką šiandien žaidė, tą gali kiekvienose rungtynėse daryti ir daro, tik tai, na, kada yra du žmonės į vieną vietą, vieną dieną vienam geriau sekasi, kitam blogiau, Tai čia ne, gali sakyti, kad mūsų gynėjai gal šiandien kažkur, tai truputėlį, na, nežinau, gal nesėmė tokių iniciatyvų, arba mes per daug gal akademiškai žaidėm, bandėm derinius išpildyti, bet mums tokių rungtynių reikėjo iš tikro, kad reikėjo pasidaryti savo dalykus, nes, nu, tikrai jautėmėm saugiai iš tikro, nu, reikia pripažinti, aš juos, kad ir kaip motyvavau prieš rungtynės, bet suprantu, kad tie žmonės ir visi mes žmonės ir pats žaidėjas buvo, žinau, kiek ten treneris berėktų ir besakytų, vis tiek supranti, kad už nugaros plus 20, taip kad ta tokia galbūt gynėjų, iš gynėjų pusės buvo tokia ramybė, dalinimasis kamuolių, tai man tas iš tikro patiko ir viskas čia yra gerai. Galų galime 16 paėmėm kamuolių, tai to atsipalaidavimo tokio visiško tikrai nebuvo. Kuo džiaugiuosi, nes tai atneša, ką atneša, tai yra traumos ir šiaip kvailai atrodo prieš save ir prie žiūrovą. Tai šiandien aš to nemačiau, tai man tas iš tikro patiko. O taiklumas, na, nestebėtume, iš tiesų šiandien baudų nebuvo, mes tada galbūt negalime jas apeliuoti, bet tik tai 21% tritaškių taiklumas, na ir 50% dvitaškių taiklumas, nepasakysiu, kad yra toks labai pergalingas rodiklis. Na taip, tai aš ką ir norėjau pasakyti, gal gynėjai kai kuriuose situacijose elgiasi taip, kaip neįprastai, tai per daug saugiai. Bandė metimą daryti, nebuvo tokie aštrūs, nebuvo tie tokie įėjimai, ką mes darėme iki tol rungtynėse. Bet aš tikrai neturiu nei vienam vyrui šiandien priekaištų jokių, nes man vis dėlto svarbiausia buvo gynyba. Ir mes tą gynybą 60 taškų išlaikėm, kol aš neišleidau, sakykim, tos, nu, jau, nu, kaip beskambėtų, bet trečios sudėties. Tai va tokia situacija, man tai yra svarbiausia, žinau, kad turėjom susitvarkyti gynyboje. Mes tą padarėm. Na ir Gytis Radzevičius yra žaidėjas, kuris be galo daug dirba treniruotės, yra vienas geriausių treniruotės žaidėjų. Galbūt taip galima. Tai šiandien jisai save parodė tikrame potencialą. Čia kaip kažkada, kas ten būdavo Lekerauskas Žalgiryje, geriausias treniruočių žaidėjas. Ne, Gytis nėra treniruočių geriausias žaidėjas. Jis yra žmogus, aš jau gal pasikartosiu, jis yra rūkis.
kaip iš NCA atvažiavęs žmogus, kuris ant naujų metų viską sugaudo ir pradeda daryti. Tai vat, jam jau ateina, aš kaip sakau, tas laikas, jis jau nusiramino, jis žino, ką reikia padaryti išėjus, kaip komanda gynasi, kur kokias situacijas reikia išspręsti, kuris klysta, jisai supranta dabar jau. Nes prieš tai tai buvo labai daug galvojimo, nežinojo, kas vyksta, tai aš iš tikrųjų už jį labai džiaugiuosi. Tai man malonu, kad jisai na, duoda tą grįžtamą ryšį ir dėl to tik tai smagu treneriu. Pirmiausia, noriu pasveikinti Juventusą su išėjimu į kitą Karaliaus Mindaugo tarės etapą. Manau, šiandien laimėjo pelnytai, nors rezultatas, kai tau buvo apylygis, kažkiek tai aišku, jie laikė iniciatyvą ir niekaip negalėjom prieiti prie tokio rezultato, kur galėtumėm perlaužti, nes kai apsigindavom, paėmė 16 kamuolių po mūsų krepšių, aišku, ir padarėm vėlgi absoliučiai nereikalingų klaidų, kur prie vidurio linijos kamuolį atima ir įmeta mum. Mano akimis didžiausia problema šiandien buvo taiklumas. Stebėjau statistiką visą, jinai tikrai buvo apylygė ir dviženklis taškų pranašumas visuomet Juventuso kišenėje buvo ir problema buvo taiklumas. Tai kame ten problema, ar nėra galimybių išsimesti gerų patokių metimų, ar tai vis dėlto yra problema taiklume žaidėjai? Pirmiausia, tai yra, kad mes nepataikom eilę laisvų metimų, matyt, kažkiek tai psichologiškai paskui sugriūnam. Antrą metam paskui neparuoštus metimus, kur neatsirenkam, kur nereikia mes, kur galim duoti, kas užcentruoja, įvesti kamuolį, bet mes neduodam, bandome veršti ir vėl verštis ir vėlgi atmetam ant tritaškio, kur nepatogus būna metimas. Neskaito, manau, situacijų, o kur būna geros situacijos, kartais nepataikom. Na, psichologiškai vis dėlto nebuvo varžomi šiandien Kėdainių krepšininkai ir toks jausmas, kad galėjo atskleisti visus savo ginklus, visus savo pajėgumą, visą savo galimybės. Ar nuo pat pradžių jautėte, kad nu, žaidimas eina ne pagal planą ir kažkaip tai skiriasi tas lygis, ar vis dėlto buvo atvažiavę čia nusiteikę numušti tą 21 tašką praloštą Kėdainiuose ir siekti pergalės? Nu, aš kaip prieš rungtynę sakiau, kad mes dabar neturim galvoti apie rezultatą, turim galvoti apie žaidimą. Aišku, nėra lengva, o čia svečiuosi atmesti 20 taškų, bet pirmiausia, kai mes pradedam žaisti, o pradėjom vėlgi ten nuo klaidų gynyboje kelių, kur mes žinom, kaip mes turim dengtis ir vėl padarom klaidas, gaunam taškus, paskui atrodo, susitvarkom su tom vietom, ateina kitos situacijos, vėl kol negaunam kokių 3-4 atakų, tol vėlgi neįsisąmoninam, kaip reikia dengtis. Taip, atsarginių žaidėjų taškai šiandien, lyginant su pirmomis rungtynėmis, yra kelis kart geresni, ne 33 taškus pelnė atsarginių žaidėjų Solelis. Ar manote, kad šiandienos varžybų tokiam apylikėm žaidimui turėjo tai įtakos ir antras prie to paties klausimas būtų, ar Džono Fullerio indėlis čia buvo toksai ženklus? Indėlis Fulleris šiandien pataikė keletą savo metimų, aišku, nes skaitau, kur keletą metimų buvo skubotų vėlgi, kuris daro klaidas, mesdamas nereikalingus metimus ir Balašovas gerai įsijungė 15 taškų. Jie matyti taip dviese daugiausiai ir sudarė tą kažkokį tai rezultatą davimą nuo suolo. Žiūrite komandų efektyvumą, tai šiandien Kėdainių Nevėžis lenkia net 2 balais, 86 prieš 84 pagal efektyvumo balus, nors rezultatas to neatspindi, tai nežiūrint statistikos labiau galbūt psichologiniam lygmenyje arba žaidybinėme plane, kodėl tuomet rezultatas yra atvirkštinis, kad efektyvumas? Rezultatas labai paprasta, va, yra du rodikliai. Tai yra rezultatyvus perdavimai, aišku, mes tam panašiai padarėm, o pagrindinės atkovoti kamuoliai, tai jie 16, mes 8, 2 daugiau, tai jie turėjo 8 atakas papildomas po mūsų krepšių. Štai jums rezultatas, įmeti 50% plus 8 taškai. Jeigu visą sumetė, plus 16 taškų. Kurie žaidėjai šiandien, na, sakykime, nepateisino jūsų lūkesčių, arba apskritai nepateisino net ir savo lūkesčių pagal savo turimo potencialą? Aš manau, šiandien, jeigu žiūrėt pagal rezultatyvumą,
ką tie žaidėjai atnešdavo prieš tai, tai manau, neatnešė nei Maldūnas, nei Einikis, nei nešė šiandien to, ką galėjo įnešti. Polime. O polime mums trūksta taškų. Mums norint laimėti reikia, kad daugiau žaidėjų pelnytų daugiau taškų. Šiandien turėjom 3 žaidėjus virš 10 taškų ir 1. 9 jau gan kažkas panašaus, bet kol kas to maža. Manau, kad Gabrieliaus problemą šiandien sprendė Juventusas, ar jisai pats labiau šiandien stigo parodymų savo? Manau, kad pats, nes situacijos buvo tos pačios, kuris praeitas rungtynės apžaidė viens prieš vieną, bet iš kitos pusės jis gavo gal nepatogius kamuolius, porą kartų neapžaidė, bet porą gavo, kur kamuolys eina nei jam, nei kitam mūsų žaidėjui. Aišku, pats įsimušė iš ritmo, bet aišku, buvo galima geriau.